Hare Krishna. Šiandien nauja pamoka, tai perėjimai. Tai yra toks pagražinimas, kuris grojamas kirtano, tiksliau, mantros ar posmelio gale. Ir aš praktiškai parodysiu pavyzdžių. Šitą mantrą vadinasi tini tini ta, tini tini ta, tini tini ta. Tris kartus taip sugrojama. Tini tini ta. Tini tini ta, tini tini ta. Taigi labai svarbu yra grojant sakyti mantrą. Tini tini ta, tini tini ta, tini tini ta. Parodysiu pavyzdį, kaip pavyzdžiui grojama yra guru vaštaka, kaip reikia teisingai sugroti. Samsara davana lalida loka. Pranaya karuna gana gana tvam praptasya kalyana gunana vasya vande guru shri charanaravindam Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Kaip ir su karatalais, taip pat yra ir su mridanga, tiesiog tai parodysiu tam, kad reikia derinti karatalų su mridanga. Mridanga groja perimą, tai turi groti ir karatalai. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama, Rama.